Labas vakaras visiems, su jumis Alijansų tobulėjimo ekosistema ir aš jos ambasadorius Astijus. Sveiki visi, prašau, parašykit, ar mus matote, ar girdit, ar viskas tvarkoje su transliacija. Ir pradėsime šio vakaro live. Šiandien turime tokią temą, kad neturime dar temos. Tai temą išsirinksim, prašym jūsų parašyti komentaruose. Kas jums svarbu, kas jūs kankina, ką norėtumėt plačiau pagvildenti, galbūt, kad panalizuotų Jevgenijus patys padiskutuoti. Tai labai kažkokios vienos temos išskirti negalime, buvo keletas komentarų. Tai paprašysiu visų, pirmiausiai pasidalinti transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, o tada parašykit tiesiog į komentarą. Kokia tema dabar yra jums aktuali, apie ką norėtumėt pakalbėti. Taip, ir matau, jūs sveikinasi pirmieji žmonės, tai labas Aušra, labas Karolį, Rasa, Egidijau, sveiki, labas vakaras, malonu girdėti, džiugu, kad viskas veikia, puiku. Gerai, tai Jevgenijus, kaip visada, prisijungs už kelių minučių. Turėsime tą pokalbį, labai lauksiu jūsų temų ir tų istorijų, to, kas svarbu jums. Dėl jūsų darom šitus live, dėl jūsų dirbam, tai prašau, parašykite, kas jums yra aktualu šią dieną. O aš noriu pasakyti, kad mūsų stovykla taip įsibėgėjo, kas negirdėjo, ruošiam stovyklą į Kiprą, išvažiuosim 8 dienom. Lapkričio 24 dieną ir viskas, stovykla priėjo finišo tiesiai ir liko viena vieta. Tai jeigu dar kažkas svarstė, dvėjojo, galvojo, dabar jau reikia, dabar jau kuris gudresnis, greitesnis, tas ir važiuos. Tai tiesiog pasidalinu dar kartą nuorodą, komentaruose, parašykit mums tiesiai, užpildykit anketą, mes jums paskambinsim, arba tiesiog kreipkitės į mūsų messengerio kontaktiniais telefonais ir pažiūrėsime, ką dar galime padaryti. Bet viskas, stovykla surinkta, žmonių grupė yra ir mes skrendam ten ir gerai praleisti laiko ir užsiimti savo asmenybės tobulėjimą. Taip, dar viena džiugi žinia yra ta, kad šį sekmadienį mes turime mūsų renginį online mentorius dieną. Alijansum kas mėnesį rengia tokį renginį. Ir šį mėnesį mes svečiuose turim Jurgą. Jurgą geriau žinoma tiesiog kaip Jurgą, dainininkė. O iš tikrųjų pas mus yra Jurga Šeduikytė. Tai ne tik dainininkė, bet ir nuostabi asmenybė, žurnalistė, rašytoja. Pas mus jinai kalbės, kaip kūryba jai padėjo atsikratyti neigiamų emocijų, jas transformuoti. Taigi mūsų tema iš viso renginio bus apie asmenybės transformaciją, kaip ją įvaldyti. Jevgenijus kalbės apie tai, apie mąstymo transformaciją, kaip jis prasideda nuo mūsų emocinio intelekto, kokie yra žingsniai ir ką reikia daryti. Tai kviečiu visus praleisti turiningai sekmadienį, ateikit, sudalyvaukit, išsineškit geriausią žinias ir emociją, kai visada duosim dovanų. Lauksim visų renginių pasidalinių komentaruose. Taip, draugai, tai nematau gausiai jūsų temų kažkokių norimų. Nejaugi viskas taip gerai. Labas, Jevgenijau. Labas, Astijau. Nedažnai mes šitos laivus darom kažką. Gal reikės, įskrysim į tą stovyklą, tai vat palisės. Palisėsit nuo mūsų. Taip. Labas, draugai. Bet visgi, nu, yra aišku proga, taip, stovykla, jau žinau, kad ne, pas mūsų jau full, taip labai fainai laukiu, iš tikrųjų, fainai saulės, viską jūra. Išsikrausim iki naujų metų. Paskui kalėdo, kurių visi nelaukia. Taip, kaip su tom kalėdom yra? Mačiau tavo postą Facebook'e. Ir įdėjai nuotrauką su kalėdoje glute, kad jau statoma yra Vilniaus ir Rotušiai ir parašyje, ir laukite kalėdų draugai. Ir ten buvo ne, kas čia dabar yra? Kodėl niekas nelaukia kalėdų?
Aš tai laukiu. Geras klausimas. Nu, geras klausimas. Nu, iš tikrųjų, aišku, nedaug dėvė ten pas kažką kažkokie nu, įvykiai, ar kažkas susirgo, ar kažkas atsitiko. Nu, tai aišku, čia mes taip su pagarbiai, ne, bet iš esmės, nu, kodėl žmonės nelaukia to, kas iš tikrųjų sukuria geras emocijas. Nes, nu, matyti, yra kažkas negerai. O kas yra negerai žmogui dažniausiai? Kada jis negali suvaldyti tai, kas vyksta. Kada nėra tai, kaip jis nori. Ir tas procentas, ne, man rodo, kad yra su ką veikti. Kad yra gerai, kad yra lenciumas, gerai, kad yra mokymai, gerai, kad yra, nu, mes, ne, kur mes galim padėti žmonėm įveikti. Jis sakytų, nu, ne visi sakė ne, bet per daug, man irgi per daug procentaliai sakė, kad nelaukia. Ir aš žinai, kaip yra, iš tikrųjų, aš atgalvojau vakar ar kada ryte šiandien. Bet žmogus gynė gimęs neturėti savo laiko. Kas pasakė, kad žmogus gimęs ten kažkokiam darbui, visą laiką būti užimtų, visur kažkur lėkti, turėti kažkokio atsakomybių, čia būti patriotų, idiotų, ar ten kažkokio dar. Vat kam čia patogi tokia vat, gyvenimo koncepcija tokia? Vat man visiškai eina prie žmogų. Aš manau, kad žmogus iš viso jisai mąstantis, ja? Jisai sąmoningas. Jis neveikia reflektoriškai, jis nėra gyvūnas, vadovavimas instinktas, jis kaip tik turi laiko turėti pamastyti, apmastyti, apsispręs, pagalvoti, persigalvoti, palsėti, neskubėti, nepersitimti. Nu, iš tikrųjų, nu, koks gyvenimas norėtumėt, kad būtų pas žmonės, vat, pas jūs? Vat galite, vat, kas mūsų žiūri, ne, koks jūs norėtumėt vien, koks lėkiu, skubu, neturi niekam laiko, nesuprantu, kas vyksta, ar kad viskas tikėtų taip, kaip jūs nori. Ir aš suprantu, kad, nu, iš tikrųjų, pasaulis ir, nu, tikrai, jis nėra toks, jo, pas dažną žmogų, aišku, kai žmogus sako, dar čia kalėdų, dar čia dovanos, o aš taip nespėjau. O dar viskam reikia ir pinigų susimokėti, dar šitas, dieve, nu, nenori aš tu nei kalėdų nieko, kad jie, taip. Todėl, draugai, eikite prie savo svajonių gyvenimą. Pradėkite nuo paprastų dalykų. Ne, svajonių gyvenimas nepasiek tikslą, nepasiek datą, ne, tai ne pensija, tai ne vaikai išaugs, tai ne pastatysiu namą, ne. Tai yra, ką jūs darot kasdien. Tai, ką jūs darot kasdien. Nes namas gali nepasistatyti. Vaikai, nu, išaugs, bet pabėgs, migros ir jūs nematysite jų. Ar ten pensija ateis, bet su bloga prasta sveikata, arba su maža pensija ateis, su 300 eurų. Ir kas iš to, kad jūs turėsite pensiją, turėsite alę laiko. Bet negalėsit leisti savo, ką norit. Keiskit kažką savo gyvenime, jeigu taip nėra. Tai va tas, tai, nu, toks filosofinė. Pas mūsų čia filosofinė pamoka laivė. Taip, aš tai dar galvoju, žinai, yra, kad Jevgenijau taip, kad gal per tas kalėdas mes kaip tik sustojam ir apmastom, bet ką mes na metai, ne pabaiga, ką čia mes nuveikėm, kas bus toliau, ką mes čia darysim ir paskui gal truputį taip, nu, liūdna pasidaro, kad prabėgo laikas, kažko tikėjomės, kažkas neįvyko. Liūdna gal? Nu, kodėl? Gal, ne visiems. Gal kiti vieni per kalėdas? Matai, yra daug variacijų. Nu, viena variacijų. Pavyzdžiui, žmonės, kurie mėgsta galvoti, kad viskas bus gerai, jis sako, ačiū Dievui, pasibaigė šitokie sudėtingi metai, nu, jį bus geresni. Kodėl jis negali argumentuoti, bet jis jam patinka taip tikėti. Kitas žmogus turi ten daug tikslų, kurį pasiekti. Nu, tai aišku, jam kaip toks užrybis ar kaip ten, riba, kurią turi peržengti. Nu, iš tikrųjų, ne, kalendorinė, apsiverčia, tam taip toliau. Okay, nu, gut. Kitam dar, kuriam praeitį svarbi įtakoja. Tada jis irgi džiaugiasi, kad metai buvo tokie, kad vat, daug nuveikiam, čia visko buvo, viską įvykius, gyvena prisiminimai, žiūri nuotraukas, vėl jam yra gerai. Nu, matai, yra daug variacijų, kaip žmogus reaguoja į datą, į įvykį, bet tai dažnai nesusijęs su realybė, nes kartais man pačiam, kai tenka bendrausi su žmonėmis, ten, ai, nu, aš ten nepatenkintas, nieko nesu pasiekęs, pradedi vardinti, pradedi šypsoti žmogus. Būna atvirkščiai, sako, aš, o ką tu? Nu, aš, sako, aš super, aš kietas. Nu, tai davai, tą gali, tą turi, tą supranti, tą, o tai ką, tai, o. Paklausit, kaip turėtų būti, suvokti realybę. Kitaip nieko nepakeisit. Nu, suprantat, kaip atsakomybė, ne, vat, pirmas suvokimas vaikui, suaugusiam, bet kokiam žmogui šiame gyvenime turėtų būti 100% atsakomybė už savo gyvenimą.
Ką tai reiškia? Nu, čia esmių esmė. Esmių esmė. Jeigu jūs sakote, kad aš negaunu darbo arba didesnio atlyginimo, ar negaliu sukurti verslo, ar negaliu gyventi kaip aš noriu, ir tai ne mano atsakomybė, kai ne jūsų, reiškia kažkas kitas, jums tai suteikė, padarė, jo, šitą visą sukonstravo kažkas kitas. Tai tas kitas tik ir gali pakeisti jūsų gyvenimą. Bet jeigu jūs sakote, kad viską aš padariau, aš, tada jūs ir galit pakeisti tai, nes jūs ir padarėt. Nu, tą gyvenimą, kuris nėra toks, kaip jūs norite. Suprantat? Ir čia yra, čia reikia su šitu dirbti, čia reikia į save šitą integruoti, instaliuoti šitą. Čia neišės taip, kad jūs mane išgirdot, nu, jo logiškai kalbė, tai neveikia. Tai turi tapti jūsų dalimi. Ir tada pasidaro stebuklai, nes tada jūs darot proto į logiką, nežinau, dievų, kam norite, jo tokia nuostata, įsakymo, kad taigi aš ir aš išspręsiu šitą situaciją, aš pradėsiu gyventi, kaip aš noriu. Aš ir tada ateina atsakymą, kaip tai padaryti. Bet kai jūs sakot, aš ne prie ko, aš nieko negaliu padaryti, o kiti nedarys dėl jūsų nieko. Nulis. Nes jie ir negali. Nu, kaip padaryti kitą laimingų? Neįmanoma. Tai va. Nu gerai, aš biškai gal pakreipsiu temą dar, bet aš noriu paprašyti visų, kas mato, pasidalinkit transliaciją, tiesiog pasidalinkit pas save sienos, gal kažkokia grupė, žinot žmonių, kam tai būtų naudinga, vertinga, mes kaip visada, duosim kokių nors dovanų. Jo, gerai, neįsijaus. Turi labai kažką padaryti žmonės, nes jeigu gauna nemokamai, žinot, ne, turi kažkaip padaryti, pasistengti. Jo, pasidalinkit. Ačiū. Laikas, ačiū. Tai visgi pas mūsų šiandien tema, kurie turi išrinkti mūsų žiūrovai. Priešką tema, kuri, nu, apie kurią aš pabandysiu atsakyti savo pusės. Jo, tiesiog. Tai vat, man reikia tėmos kažkokios, kad galėtume padiskutuoti apie ją, vat, kokią 20-30 minučių. Ir... Jo, tai aš parašiau, sakau, mes komentaruose labai vieningos temos nebuvo, tai arba aš išrinksiu kažkurią vieną, arba paprašysiu dabar komentaruose dabar parašyti žmonių. Tiesiog, kol mes diskutuojam, parašykite, kokia tema yra jums svarbi, aktuali ir jums galėtų ją padiskutuoti. Ir kol žmonės rašys, aš tada dar norėčiau grįžti prie tos atsakomybės tos, vat, kaip pradėjai. Tai čia tas pats yra ir nu, su mūsų, sakykime, su valdžia. Ne? Visi tą valdžią peikia, taip laukia to rinkimų, kol ateis nauja. Ir atėjo nauja ir vėl negerai. Ne? Ir tas žmogus, matys, nieko kažkaip nenori prisimti pats tos atsakomybės ir kaltina tada. Kaltina tada tuos ir laukia vėl naujų, ateis nauji ir tada vėl tokie patys. Keista, ne? Taip auklėjimas buvo. Ir plius nepamiršk, kad taip pačiai valdžiai apsimoka, kad žmogus taip mąstytų. Bet tada valdžia, ir jinai žiūrėk vadina valdžia. Nu, supranti, kaip ne, nu, ten, vyriausybė, nes, nu, valdžia, nu, valdžia kino, mano. Taip, aš esu vergas, čia mano valdžia, nu, supranti. Taigi čia labai, labai, nu, labai gera, nu, čia labai gera strategija, iš tikrųjų, sakyti, nuo tavęs nieko nepriklauso. Todėl visada palaiko, mes įspręsim, mes rūpinamės, mes čia kelsim, mažinsim, didinsim, suprantam. Tai žmogutis paprastas jaučiasi, nu ką aš galiu, jėvant, kaip pas juos problemos, matot, skolinas miliardus ir nesusitvarko, nu ką aš čia galiu padaryti. Labai patogi pozicija, dėja abiem pusėm. Dėja abiem pusėm. Taip, komentaruose matau, Aušra rašo, emocijų valdymas. Tai aš Aušrai sakau, Aušra, teikite į mūsų mentorius dieną, šį sekmadienį Jevgenijus kalbės, kaip žmogaus transformacija prasideda nuo emocinio intelekto. Bus paliesta ta tema tikrai išsamei ir dar galėsite gyvai klausimą užduoti. Tai galėsite užduoti man klausimą, aš atsakysiu asmeniškai jūsų kažkokią situaciją, tai ateikite, bus smagu. Jurgita bus, tai labai faina, superstar, super. Bus smagu. Taip, dar kartą pasidalinu nuorodą. Sudalyvaukit investiciją jūsų ateitį. Ok. Tai gerai, tai kokia tema mums, kokia nors? Gerai, labai nieks nepuola rašyti čia mum laivę, tai tada
Buvo taip, nu, va, tokia įdomi, Violeta rašė, kodėl vieniems žmonėms sekasi, o kitiems žmonėms nesiseka. Geras klausimas, žiūrėkit. Gerai, nu, šiaip iš tikrųjų gerai, nes aš pats šitą klausimą irgi, nesakykime, kad aš senai tą supratau. Nu, šis egzistuoja sėkmė ar neegzistuoja sėkmė, ne? Ar tu tikrai viską, vat, gali viską, ar ne? Tenka pripažinti, kad sėkmė egzistuoja. Sėkmė tai yra tokia kompiliacija daugybės dalykų. Nu, suprant, pavyzdžiui, ten tapti milijardierium, nėra jokios knygos, ir taip toliau, tai turėjo sueiti. O sueiti, sutapti, rinkai reikia šios paslaugos, atsirado puiki komanda, atsirado to tinkamų laikų, ne, ir taip toliau. Tai yra, nu, taip, jeigu būtų ten, pavyzdžiui, laikmetis ne tas, nebūtų kompanijos kažkokios, nu, įmonės, projektų, nesvarbu, išradimo, nesvarbu. Nebūtų komandos irgi, ne, nu, tai, todėl tai labai sudėtinga, bet aš kalbu, nu, jo, kaip pavyzdį, tai yra apie unikalius dalykus. O mums žmonėms, 8 miliardam, nereikia ant tiek unikalių dalykų. Nereikia ant tiek unikalių dalykų. Nu, tarkim, nu, kas nori būti milijardierium, ten kažkokia kompanija, valdyti, nu, nori tarp sveiką kūną, jo, gerą vidinę būsiną, ten uždirbti pinigų, kad galima būtų šitą materialiam pasaulyje, jo, funkcionuoti, gyventi, kaifuoti ir mėgautis to, kas, ko norisi. Nu, stogą virš galvos ten, kažkokių pramogų, jo, puikius santykius. Tam reikalinga sėkmė? Minimaliai. Tiesiog, nu, sėkmė reikalinga, tai yra, kad žmogus nenori iš vis nieko daryti. Jis, kad, nu, savo surast antrą puselę, tai reiškia, nu, man nereikės nieko daryti. Ašgi savo tą antrąją puselę, jo, žinote, ką reiškia. Tiksiu toks, koks esu. Jeigu netaršu du krūvą. Nu, mane mylės tokį, kokį yra. Tai va čia žmogus tikisi sėkmės. Bet čiagi antiek, nu, nesudėtinga kitas dalykas, susidirbti tūkstantį kitą trečią penktą, išmok bendrauti, komunikuoti su žmonėmis, prisižiūrėti kūną, įvaldyti savo emocinį intelektą, daryti šį pasaulį gražesniu taip, kaip jums patinka. Tam reikalinga sėkmė? Ne. Visi pasakysite, kad ne. Nu, čiagi paprasti dalykai primityvus. Kad jie nesigano taip lengvai ir gerai, kaip tikėtumės, mes taip, nes... Tik dabar paskutinius ten 10-20 metų, maksimum 20, žmonija gavo instrumentus, gavo prieigą prie instrumentų dėka Google'o, dėka YouTube'o, dėka Facebook'o, instrumentus gavo, vat, nemokamai, nu mokamai, bet gavo galimybę palyginti save su kitais žmonėmis, gauti informaciją, metodikas, technikas, žinias iš įvairių žmonių, iš viso pasaulio žmonių, pamatyti visą pasaulį. Tai yra galimybė realizuoti save, kokį norit šalyje. Pasaulis tapo mažų kaimų. Suprantat? Tai dabar pasakyti, kad reikalinga sėkmė? Ne. Todėl, jeigu žiūrėti šitos koncepcijos, iš, nu, o čiagi baziniai poreikiai, ne? Taigi labai sunkiai tikėsi, kad žmogus, nu, vat, kad aš sukursiu kompaniją milijardinę, aš būsiu laimingas. Jis nebuvo laimingas iki ten ir ten nebuvo. Ir toliau mes matome, kaip ten žmonės žudosi, depresuoja, narkotikai, lygos, milijardieriai, milijonieriai. Tuo, kad, ja, supranta, pirmiausia, reikia tapti laimingu čia, su to, ką turi. Todėl, iš tokios koncepcijos, iš paprasto žmogaus, kuris tarp kitko ir aš esu, nėra jokios sėkmės. Viskas yra mano rankose, tik man reikia žinių, reikia žinoti, ką daryti ir reikia daryti. Viskas. Nėra jokios sėkmės čia. Bet kad pastatyti kažką grandiozinio, pasiekti kažką tapti pasaulinių čempionų, kaip pavyzdys, ne? Šitą pasaulio čempionų, ten, ar ten, nežinau, mokslininkų, jog, reikia, va čia reikės, bet čia yra super turbo. Gal nusiraminam ir būnam laimingi čia ar čia, nu, vat, kur esam, ir viskas. Pradėm nuo to, kur nereikia sėkmės, o pasiseks, nu, okay. Nu, kaip sako, paeis, gerai. Tai vat mano požiūris toks, į vat tą, vieniems sekasim, kiti nesiseka. Tiesiog tie, kurie sekasi, jie deda daug pastangų, kad jiems sektųsi. Daug pastangų, kurie nėra matomi. Jūsgi nematot, ką aš skaitau, kiek aš mokinuosi, jūs to nežinot. Jums atrodo, aš turbūt toks gimiau, matai, talentingas, aš taip girdėjęs ne kartą. O jiems gerai, Evgenijus, matai, vat jis toks talentingas, ten viskas supranta, jiems taip atrodo. Ir jis sako, jiems sekasi. Aš jums garantuoju, kad nėra, aš pažįstu daug žmonių, nu, sėkmingų. Kitu atžvilgiu, jos
sėkmingesnių negu dauguma, visi gilus, visi lavina, visi keičiasi, visi nukenčia ir visi jaučia ir įvairių spektrų energijų ir pas visus daugiau nesiseka negu sekasi, jo, bet jie nesustoja. Todėl mano požiūriu, nėra, kas vieniam sekasi, kitiem ne. Čia net yra iš tikrųjų daryti net kažkokį tyrimą. Jo, tai yra ir viską galim pamatuoti. Atitinkamai, matuojant, žmogus kuo daugiau bandymų daro, tuo daugiau didesnį tikimybę, kad jisai nu, gyvens sėkmingas, sakykime, jam pasiseks. Žmogus, kuris daro mažai bandymų, pasimažesnė tikimybė, kad jam pasiseks. Pagalvokit, kaip rasti svajonių darbą? Pakeis 15 ar dirbti vienam? Kuris žmogus daugiau turi galimybių rasti nu, gerą darbą? Ok. Toliau, koks nors verslas. Kuris žmogus, kuriam žmogui pasiseks? Tas, kuris, aš žinau, žmonės kur vieną ir vienintelį darė verslą, bankrutavo, sako, viskas, verslas nemu. Visą gyvenimą, ten 20 metų jau praėjo, vis apie tai kalba, vat, kaip čia sunku buvo. Kiti 100 bandė. Kam pasiseks? Nu, pasiseks kam? Kuris 100 bandė, ar kurie vieną ir... Viskas. Todėl va toks požiūris. Užduokit su šitą temą, atsakysiu visus klausimus. Taip, Jevgenijau, prieš klausimus aš noriu pasakyti trumpai. Ja, jeigu norite mokytis iš sėkmingų žmonių, iš tokio žmogaus kaip Jevgenijus, iš dar begalės lektorių, kurie yra Alliance tobulėjimo ekosistemai. Įdėk visus sąrašą. Įdėk sąrašą. Visus kviečiu. Jau, galėsiu įdėti. Tai tiesiog visus kviečiu prisijungti. Gausite dovanų knygą, kurios niekur neįsigysite. Tai autorinė Jevgenijaus knyga apie Alliance, apie projektą, apie jo vertybės, kas tai per bendruomenę, kas tai žmonės, kurie eina. Gausite daug naudos, daug video medžiagos, gyvus susitikimus, pakviesim, galėsite ateiti pirmąjį, paklausti Jevgenijaus, kas jūs neramina. Ir ką, ir pasidalinu nuorodą ir pasakysiu, kad tiek pirmi trys, kas prisijungs šiandien, dar padovanosime bilietą į mentorius dieną. Tai dar gausite ir tokį bonusą. Tai taip trumpai, lietai pabiški, bet labai kviečiu visus. Gerai, ir aš tada eisiu paieškoti lektorių sąrašą mūsų. Tai man kokią nors klausimą gal įmesk į jį. Jo. Ir dar užduodu klausimą. Tai tu kalbėjai apie žmonės ir Violeta sako, bet juk yra ir benamių, vargšų, valkatų, tai jau nepasisekė, kaip čia yra. Jo, geras klausimas. Mhm. Geras, jo, nes daugumai neaišku, nes, nu, suprantu, žiūrėkit, problema yra didžiausia tame, Violeta, kad mes matuojame kitus pagal save. Ir Violeta atitinkamai yra nepriimtina būti benamiu arba valkata ir nedarytų viską, o ką reikia tam padaryti. Nedaryti klaidų, negirtokliauti, nenarkomaniauti, dirbti sažiningai, nemeluoti, nevėluoti, nevok darbę ir taip toliau. Jo, Violeta, nesižeis kažkimu kaip motyvą. Klausimą. O kitiems žmonėms nėra gėda, nėra kažkas tokio. Jie neišaugo tokioj aplinkoje ir tokioj, kur yra gėda valkatauti, mėgoti ir taip toliau. Tai aš buvęs ne kartą situacijose, kur nėra ką valgyti ir kur nakvoti. Nu, ašgi netapau benamiu. Kodėl? Aš kovojau, plėšiausi ten kažkur ir paskui išlipau ir vėl ir kas iš to, man tai padarė mane stipresniu, bet taip pat ir jūs. Kas neatsitiktų su jumis, jūs nedegraduosite iki tokio lygio, nemegosite. Jo, gerai, vieną naktį, gal dvi, gal ok, kažkur pernaksite ant soliuko, bet jūs galvosite, nes jums bus gėdai įsidirbt geriau valytoje ten kažkur, suprantat? Kodėl aš kalbu dar paviršutiniškai, bet esmė tame, kad jūs žinote, aš turėjau paramos labdaros fondą ir remiuoti nuo vaikučius ir taip toliau ir bandžiau padėti benamiam. Ir problema tame buvo daug istorijų. Bet pati įdomiausia istorija Vilniuje,
Kai aš jau irgi ir atėna, va, padauk man pinigų, o sako, tai kas tu yra, sako, aš kalbinau, sako, tai kodėl tu prašai pinigų, tu ne kreivas, ne šleivas, tai, o aš ten grupės invalidės, va, pažymėjimas, sako, bet tu gali dirbti, tu kalbi, tu kažką gali, tai ką aš galiu daryti. Ir aš duodau visada patarimų, ką daryti. Ir niekas, aišku, nedarė. Nedarė. Darydavau kito, sakau, nori 20 gal, eurų ar litų, tada buvo tiesiog, nesakau, senai, ne, turbūt eurų, sakau, aš tu duosiu 20 eurų, užplausi man mašiną, užsidirbk jos, aš tu neduosiu, kur aš turiu tau duoti, aš pinigus uždirbau, aš jos man nedavė kitas žmogus, mes nesam du valkatos, kur aš gavau 20 eurų, o dabar duosiu tau 10 pusę, aš uždirbau, tai ir tu uždirb, noriu, sako. Tai ateik rytoj, man išplauk mašiną. Na, aišku, aš neduočiu jam plauk mašinos, jis nemoka, aš jau duočiu už pastangą, kad jis ateitų iki mano namų, pasakiu adresą. Jūs galvojate atėjo nors kartą. Ir aš nekalbu apie tai, kad kažkas ten girtas, apsinarkomanės, būlė. Ne, vat būtent, nu. Ir aš daręs daugybę tokių dalykų. Tai yra, suprantat, žmogų yra nepriimtina. Neš atsakomybė, daryt stengtis. O kitam nepriimtina prašyti pinigų. Iš jūsų niekas nesisės ir neprašys išmaldos, kaip nebebūtų sunku, nes yra vidinės nuostatos, yra vidinė moralė, yra pagarba. Todėl čia nėra nesėkmė. Čia tiesiog jūs matuojat pagal save. Suprantat? Jūs galvojat, aš negalėčiau taip gyventi. O kiti gali. Norit, duosiu jums kokį insightą. Apsukit kitaip. Yra žmonės, kurie uždirba milijonai mėnesį. Ir žiūri jūs ir sako, nu bet tu... Kaip bomžas. Kažkai vartumą paskalą pasiimi ten telefonui, ar ten, ką ten, leasingui. Taupai metus kelionį į Turkiją už 200. Kas tu yra, kaip bomžiakas, jis nebendravo su jūs. Jis matoja irgi jūs pagal save, nes jam būtų nepriimtina taip gyventi. Ir to daro viską, kad uždirbti milijonus. Visada matokite į abi pusės. Nėra balto, nėra jodo. Yra, nu, nesakau įvairiai, bet jūs turite pamatyti visada abi pusės. Insight, suvokimą jūs patirsit tik tada, kada jūs pamatosit, kas po jumis, kas virš jūs. Prisiminat, jeigu nori pas jūs gerai, pažiūrėk į žmogų, kuris nu, mažesnis už tave, ten, nežinau, silpnesnis, durnesnis, kvailesnis, bednesnis. Ir tu pas jūs gerai. Skat, nu, gerai gyvenam, normaliai. Atrodo, vėjų kambarių būtelis, kukliai ten, važinėjai su troleibus, bet pažiūri į valką, tai sakai, klausyk, kaip caras. Ir pas jūs tai gerai. Pažiūri kitą, kur vežioja nuosavas vairuotojas, ten su nuosavu lėktuvu, jachtą ten ir taip toliau, sakys, ir pas jūsų blogai. Viskas. Dabar. O tai ką dabar turite valkotas būti? O kaip jį privers? Kaip? Jūs žinote, kiek situacijų ir mano draugų buvo, kur bando pasadyti žmogų, ateitų dirbti, ar jis pat padirba savaitę, apsivogė ir pabėga, ar dar ten mūsų. Kaip? Čia, aišku, iš tikrųjų yra vyriausybės reikalas, šitus dalykus, nu, lavin žmonės, jos socialiai visus, jos dalykus, dėti rūpinės, patruputuką, šviesti, čia jų darbas, iš tikrųjų, ne, su mūsų visuomenė dirbti. Bet čia yra sudėtinga, čia yra ne mums, nes yra sudėtinga. Čia reikia ieškoti situaciją, aš dabar nenoriu leistis ne tokie socialiniai dalykai, bet ir ieškotis į žmonių jau suaugusių nepakeisti, bet tu gali pakeisti tai, kad jų daugiau tokių neatsirastų. Štai kur reikia dirbti. Bet pas mus ne medicina, ne vyriausybė, ne dirba su priežastim, o tik su pasiekmėm. Todėl niekada jūsų nieko ligoninė neišgydys, jinai jūs tik gydys. To, kad tai jos biznis. Vyriausybė niekada nebus ideali. To, kad tai yra jos biznis. Spręst problemų, krūvo problemų, ieškot priešų, susipykom su Kinija, susipykom su Baltarusija, susipykom su Rusija, su ko dar, dabar reikia tada pinigų, statyti tvorą ir taip toliau, nu nenoriu jo šitų dalykų. Akivaizdu, visose šalyse tas pats. Tiesiog čia arčiau, kaip ten, kailio. Tai va, todėl, Astiu? Labai čia įdomiai, plačiai, Evgenijau, ačiū. Na, kaip tik ir kitas klausimas yra apie vat, pradėjai kalbėti apie tą sąmoningumą žmonių ir vat, kad jie laiktai yra. Tikrai, ne kiekvienam ir kažkam yra normalu, nežinau, ten spjaudyt gatvėj, ar šiukšlės. Ne, mėtė šiukšlės, bražyti kaimino mašiną, iš pavydo paišyti liftą, deginti degtukus, jo, paišyti žodžius nešvankius, rašyti išlikšus biorius komentarus. Aš, kas, aš, nežinau, nežinau, nežinau.
Aš kaip važinėdavau į mokyklą dar autobusu, tai aš atsimenu, man tai aš užsifiksavęs toks vaizdas. Ten toks vyras, vienu žodžiu, jis rūkydavo, jis visą laiką tą nuorūką, jis tai pakelė savo, atgal ir į kišenį. Nu, aš nebuvau matęs, visi jau pukštų ir numuša kažkur, numeta, degančią dar autobusas atvažiavo, numetė po ratu, o jisai va toks inteligentiškas vyras, visą laiką vėdavo. Tai va, kitas sąmoningumo lygis. Inesa klausia kaip tik mūsų, ar tiesa, kad dauguma žmonių pradės dirbti su savimi ir su jūsų vokimai keisys, nes dauguma socialiniuose jau yra daugybė info ir kuo toliau, tuo daugiau. Kaip galvojate, kiek žmonių procentais pasaulis keisys, jei jie užsims savimi? Ne, nu tai mes keisim, žiūrėkite, sakykime tai, pasaulis visada piramidinis. Visas. Informacijos, žinių, pinigų, ten nu, visų dalykų, ne, valdžios, piramidinis. Reiškia, pačioj piramidė, ten, sakykime, šviesiausi žmonės yra pačioj tamsiausi. Bet žmonės nesupranta, kad piramida nemažėja, jinai pati kyla. Suprantat, tie, kurie buvo tamsiausi, ne, nu, sakykime, ne, tamsiausi, kur galbūt, jeigu paimkim ten 200 metų atgal su kalavys, ten jodavo, kapotavo galvas, ten degindavo moteris gražias, ten laužo, ne, nes raganos, nu, suprantat, ne? Tai buvo žemiausia, sakykime, lygiais, nu, sakykime, ne, dabar to nėra. Jo yra visokių iškrypėlių, ten žudykų yra, bet, nu, tiesiog jų yra, nu, sakykime, tu negalėjai atjoti į kitą kaimą ar ten, nežinau, sukapoti visus, nu, jo karas vyksta, viskas ok, man tikrai nepatinka, aš tikrai nepateisinu, kas vyksta, bet, nu, jeigu taip žiūrėti, aš jau duodu kaip pavyzdį, tai pati piramidė kyla, ne piramidė valosi, o jinai pati kyla į viršų, šviesiesni šviesėja dar daugiau, tamsesni irgi šviesėja. Ir todėl, jeigu tai pažiūrėti, pasaulis šviesesnis. Iš tikrųjų, žmonės dabar žiūrėkit. Reikia, jeigu suvoš šį laikmetį, tai visi TikTokai ten, visi sociologai, žmonės, jie nebijo parodyti savo gyvenimą, jie yra atviri. Taip, aišku, ten pagražinta, visi, nu, žinot, Instagramas, visi super gražus, turtingi, nu, okei, okay, bet vis tiek jie rodo gyvenimą, jie pasako, jie dalinasi. Pagalvokit, tu niekada nebuvo pasaulio. Niekada nebuvo. Suvok giliai, čia man buvo nesenai, čia prieš porą dienų, aš kažkur važiavau ir man buvo toks insightas, kad iš tikrųjų, va, šiame pasaulyje mes jau viskas gyvenam, jis nėra kažkoks keisės, nieko. Čia tas paskas, mums tėvai sakydavo, ką jūs čia vaikai, ko jūs reikia, neišsigalvokit. Ir mes galvodavom kažkokį, ir mes teisūs, nes tas pasaulis ir egzistuoja, kuriame mes. Ir dabar ateina jaunimas, jisai mato ateitį, jis yra ateitys, ne mes. Ir reiškia, o jinai man šviesesnė. Visi užsidirb gali. Taip, nu nėra idealų. Kritikuot lengva, bet realybė tokia, kad iš tikrųjų žmonės atviri, žmonės bendrauja, komunikuoja, bando čia tos vyriausybės mūsų kiršinti, bando jie vėl dabar mūsų gazinti. Jo, nes matyt per atvirą. Žmogus tampa visiškai laisvas ir drasus, jam nebaisu susipažinti, paprašyti pagalbos kažkur. Prisiminkit, nu 20 metų atgal, kad atėjo, o labas, parašyti per Instagramą, darom kolaboraciją, tai uždirbam kartu. Paveikia. 20 tik metų atgal. Tik 20 metų. Tūkstančių istorija žmonijos, 20 metų, kaip pakeitė žmonija visą žmoniją. Visą žmoniją. Ir žmonės vis toliau mažiau bijo, jūs išėti YouTube, pasakau savo gyvenimą, savo problemas, pavertį jėdį ir toliau. Tai yra atvirumo pasaulis atėjo, atvirumo era. Tai aišku, kad šviesėja žmonės. Nes taip, gerai, daug yra to feiko, bet palyginus, kas buvo prie 20 metų, nieko. Nu, nieko nebuvo. Ir aš manau, kad tai viena priežasčių, ko bijo vyriausybės. Nes žmogus supranta, žmogus. Taip anksčiau jinai riboja, įtakoja, čia leidžia, duoda sertifikatą, diplomą, dar kažką, dabar to nereikia. Žmonės patys sprendžia, pas ką mokintis, iš ko mokintis, su ko bendrauti, su ko dirbti, ko užsiimti. Ir jį labai žmonėje labai sunku kontroliuoti, valdyti, nes jinai laisva, sakys, ai, man nepatinka, emigruoju ir vis tiek dirbu ir ten, nežinau, pardavinėjau kažką Lietuvoje, hopa, kaip dabar ten, čia, pradeda vidėti statymus, įvedė, kodėl dabar statymą Europai, jo, kad kurio šaly parduoti produktus, tai reiškia, ten mokės ir mokesčius, tą PVM mokėtų, kad jie mato, kad jie bando sukontroliuoti. Vyriausybė yra agresorius, jinai nesuinteresuota žmogaus geroviai, neturėkit iliuzijų. Ne viena vyriausybė, ne vienoj pasaulio šaly. Ne tokia jos misija, ne toks tikslas. Jinai nesirūpino jumis. Jeigu jūs taip galvojate, jūs labai klysite.
Aš ne dabar konkrečiai, nėra tokių, net, nu, nėra, nėra nieko tokio, kas pasakytų, kad yra atvirkščiai. Nieko. Čia tik tai taip. Kas nenori mąstyti, tai jam ten atrodo, kad ten čia kelius tęsia, gydo jį ten, taip toliau. Čia utopija. Žmonės taip šneka, tai būkite atsargus jais. Jie man nelabai supranta, kad aš ne. Taip, Evgenijau, aš pridurti galiu tik tai, kad pagalvokit, vat, ką nesą parašė, pagalvokit apie 100 metų atgal. Karas buvo normalus dalykas, kariavo ten, LDK su verkliais jojo ten. Nu, buvo toks gyvenimas, tiesiog dabar pasakyk žmogui, imk kirvį, einam kariauti. Tai va, tai pasikeitė truputį samoningumas ir niekas to karo nenori. Kalbant apie šviesą, kalbėjai daug, kad šviesėja viskas, aš atsiverčiau, yra Alliantium vertybės. Įdėjau, tarp kitko komentaruose pasižiūrėkit, kiek lektorių yra, tai 26 vertybės. Tokios, apie ką yra projektas, tai žinios, šviesa, atsakomybė, sąžiningumas, šeima, balansas, ryštas, atkaklumas, aktyvumas, vizija, lankstumas, kūrybiškumas, komanda, savijauga ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, labai. Ir apie kiekvieną parašyti ir labai kitai. Tai kviečiam prisijungti, o dar šiandien, jeigu tai padarysite, gausite bilietą į mentorius dieną, į renginį, kuriame pas mus bus asmenybės transformacija. Apie ją kalbėsime, svečiuose turim Jurgą Šeduikytę. Tai įspūdinga moteris, bus labai malonu pabendrauti. Taip, taip. Kviečiam visus. Taip. Gerai, pažiūrėkime dar komentarus. Nežinau, šitą klausimą turi klausimą, kurį turbūt jau ne pirmą kartą tau užduos. Tai dar kartą gal nukreipsi kažkur tiesiog, Violeta klausia. Ką man daryti, jei nežinau, ko noriu? Taip nebūna. Taip nebūna tiesiog, kad nes žmogus nežino, ko nori. Jisai galvoja, kad turi norėti kažko kito. Mes žinom, ko norim, bet tiesiog mes, vat, mums netenkina. Jo, mes susigalvojam, kad reikia norėti kažko kito. Suprantat? Tiesiog. Taip nebūna, sakau, čia kaip būna. Neturiu gyvenimo tikslo. Turi tikslą, neturi tikslo. Ir gerai, tau sėdi, kankinėsi, ieško savęs. Visiška atsakomybė. Ką reiškia, žiūrėkit, visiška atsakomybė? Dar giliau. Mano atsakomybė, kad aš noriu nežinoti, ko noriu. Mano atsakomybė, aš tai pasirinku, tai yra mano sprendimas. Ne specialus, kažkoks, bet mano. Ir kai aš tada sakau, tai aš tai noriu nežinot, ko noriu, šokas. Ir tada pradedi ieškoti atsakymą. Pirmiausia, viduje aišku. Ir tada supat, jo, man patogu, nes tada galiu nedaryti kažko, galiu kažkur taip neinvestuoti, nesimokinti, ne ten, tada, aš galiu, o, man patogi pozicija, nes ašgi nežinau, ko noriu. Vat kai aš žinosiu, ką noriu, tada aš imsiu darbų, o tada pavarysiu, bet ašgi nežinau, ko noriu. Ir tai yra gera pozicija. Čia viena iš strategijų. Ir jinai pasamoninga. Suprantat, jeigu man kažkas pasakytų, kokia mano misija, pašaukimas ar ką aš noriu, o tada aš tikrai tau pasako, ne, tai ne mano, jūs nežinot, einu pasakyti kitų. Suprantat, čia vat, žmonės, dauguma žmonių, taip, jie vis ten ieško, galvoja, ir vėl ne taip, ir vėl ne tas. Tik tam, kad atidėlioti ir nieko nepakeis savo gyvenimą ir nepadaryti. Astia. Mikrofoną, Astia. Taip, tai apie tą atsakomybę. Nežinau. Kaip čia pasakyti? Bet kaip suprasti gal, kad tu per mažai jos prisiemi? Kaip suprasti? Uh-huh.
Tu galvoji, va čia tas, čia reikia mokintis, čia be vidinės, žiūrėkite, yra instrumentas. Kažką aš nuvadinu, jo, visiškai ezoteriška, dvasinė širdys, tai kas tokia kaip intuicija, tokia kaip kažkoks tai sąžinės indikatorius, kuris tikrai žino, kaip yra. Jūs visi patyrėte, esat patyrę tokią būseną, kur esat tikri, kad va tai to reikia. Va tą reikia daryti, nelogiška, kažkaip, bet va, tai va čia yra, jį galima išlavinti. Ir su juo jausti viską. Čia jums tinka, netinka. Ir vat per su juo, su šiuo vidiniu jūsų asmeniniu instrumentu, ne kažkokio tai termometru ten, kur kažką sukūrė, jūs galite nustatyti. Iš esmės, tai pradeda šitą visą dalyką, padeda metodikos, kurios sukūriau, kur mes valomės, treniruojam savo šitą intuiciją, pasąmonę, sąmonę, ketinimais, kur sakome, prašau, visą atsakomybę, kuri nepriklauso man, gražinti tiem, kam priklauso, kuri mano man, pradžiai va tokiais atrodo absurdiškai žodžiais. Bet mūsų taigi organizmas unikalus kūrinys. Ir jeigu teisingi ketinimai, ką aš mokinu savygdos ABC, nu tiesiog nu, nepraeičiu yra kurso, tai aš nežinau, gyvenimas, nu, tai tada jūs pradedate treniruoti save ir tada ištreniruojate savo kūną, visą organizmą tokio, kad jis supranta, čia man, ne mano atsakomybė ir jūs man neprimesite. Kodėl reikia atiduoti, gražinti, atiduoti, ne, neprisiimti svetimos atsakomybės ir pasiimti savo, o kas dažnai būna, sako, savo nenori. Esmė tokia, jūs galite keisti, dirbti, įtakoti ir turėti naudą tik iš to, kas jūs. Tik tai iš to, kas jūs. O kas ne jūsų, jūs nieko negalite padaryti. O atsakomybei būna labai įdomus dalykai. Būna jūsų talentai, būna jūsų sugebėjimai, būna jūsų energija. A jūs tą būna atsisakot. O kaip atsisako atsakomybės? Aš nevykėlis, man neišėjęs, aš nežinau, ko noriu, neturiu tikslų. Tai yra nusimėti. Ir tame, to energetikoje yra jūsų įvairūs dalykai. Ir jūs pradedate valyti ir susigražinti. Įvyksta labai įdomus dalykai. Bet čia reikia patirti. Ir nežinau, jau mokslas tai įrodinėja, kas vyksta. Aš ezoteriškai tą praėjau ir sukūriau. O dabar mokslas įrodinėja, nes nu jau kiek kursui? 7 metai. 8 metai aš praktikuoju, tai turbūt 10 jau. Tai pagalvokite, tai jau dabar mokslas dėjo iki to. Nu, dar vieną kokį klausimą ir viskas. Tai dar išplėsiu, Jevgenijau, tai čia toks užburtas ratas gaunasi. Aš susisklendęs, nežinau, ko noriu tenai. Bet ir nieko neįnudaryti, ir energijos nėra, ir nieko neieškau, ir tokia pasaka be galo, sėdžiu, visi blogi aplinkui, valdžia bloga, kaimynas durnius ten, žinai. Jeigu pas mane viskas būtų gerai. Gerai, turime dar tų klausimų. Na tai kokio nors. Okay. Gerai, tai... Dėlai, aš išrinksiu. O gerai, tu išrinksiu. Tai gerai, šitas gerai, paskutinis gerai būtų. Gerai, tai man Jonė klausia, kodėl turime siekti didesnio tikslo, kad pasiekti tai, ko nori? Kaip galiu siekti tai, ko nenoriu? Nu čia turbūt, čia jo, reikia patiksim, bet kad neįsivelti į diskusiją, jo, nustatysiu klausimą. Tada visi auditorija supras, ne? Nu, sakykime, taip, turbūt klausimas, nu, skamba taip, kad jeigu, nu, ar galima, taip sakykime, per protą, technišką kažkaip, užsibrėžti savo kažkokius tokius tikslus didesnius, kurių iš tikrųjų, kaip ir aš ir nenoriu, nu, sakykime, einu prieš save, ar galima tai pasiekti, aš esu visiškai prieš tokias technikas, visokias kelti 6 ryto, vary disciplinuoti, apsipil šaltų vandeniu. Jeigu tu nenori pats, jeigu tu nekaifuoji nuo to, tai yra prievarta, ne, savęs. Taip, dauguma sako, kad nu reikia disciplinos, jeigu mes išpuikė, mes septingus, mes, nežinau, gyvenam šiltnamio sąlygom, ne, kaip pavyzdys, arba mūsų augino, nu, kaip vaikai, ten tėvai gal, ne. Ir tada, kad save disciplinuoti, sudrausminti, nu, galima, sakykime, panaudoti tokius instrumentus. Bet šiaip aš prieš, nes jeigu jie veiktų, jie veiktų. O veikia natūralus savęs, darbo su savimi, kad išėjai iš savo energiją, kad būti ko didesnių savimi. Ir nėra jokių didelių tikslų, nėra jokių šokių ten vau, wow, yra tai, kas jūsų. O viskas, kas jūsų, yra vau. Wow.
Ir va čia yra pats nustabiausias dalykas, turbūt, kurį reikėtų kiekvienam pasaulio žmogui suvokti, kad jisai yra koks yra ir jis turi siekti savo, tikslų svajonių savo, ne kažkieno, ne kažkokiais metodais, savo metodus susikurti, supras savę ir siekti savo tikslų. Ir jie visi nuostabūs. Bet tam reikia dirbti su savimi. Bet kuriuo atveju. Todėl, nu, taip atsakiau čia. Klausimas jau. Ačiū, Evgenijau. O, Ala atėjo, mane pakeis, aš tik mane paleiskit. Ala, labas. Taip, paleisime, moteriškumo mums įnešinti, labai gerai. Dar nebebėg vieną minutę. Gerai. Labas, draugai. Šiandien mano toks atėjimas iš šito laivo biškį yra kitoks. Jūs išgirdo daug visokių pasiūlymų iš aliansų, bet aš šiandien norėjau pakalbėti ne apie tai. Tiesiog aš šiandien norėjau padėkoti visai mūsų komandai už tos nuostabus rezultatus, kurios iš tikrųjų mes pasiekėm per šitą savaitę, per mėnesį. Ačiū tau, kaip visada, Evgenijau, kad tu padedi transformuotis žmonėm, kad tu mokini mąstyti ir priimti atsakomybę už savo gyvenimą. Mes manom, kad tai yra iš tikrųjų vienas iš svarbiausių dalykų. Nuo to viskas ir turi prasidėti. Ir man labai džiugu, kad iš tikrųjų mes esam profesionalai savo veiklos ir tikrai nemažai žmonių nukreipėm teisingų kelių, padėjom surasti savo kelią, padėjom surasti savo aš ir toliau tęsim visą tai. Man labai džiugu už mūsų komandą, kad mes iš tikrųjų surengėm stovyklą. Astijus jau pasakė, kad jeigu kažkas tai dar neapsisprendės, viena vieta yra ir tai tik tai rydienos, per rydienas dieną jūs galite spėti į paskutinį traukinį. Tai vat, ir ačiū tau už šitą idėją, todėl kad mes jau seniai norėjom suorganizuoti stovyklą, bet užsitėse šitie visi neramumai ir mes nelaukdami iš tikrųjų šitą projektą paskelbėm ir kaip ir viskas ok, antradienį stovyklą, visi išskrenda iš stovyklą ir man dėl to labai labai džiugu ir ačiū jums visiems. Ačiū Evgenijui, ačiū Astijui, ačiū Daivutei, kurios dabar šiandien nėra. Tai iš tikrųjų mes esam puikiai komanda, mes praėjom iš tikrųjų ilgą kelią, tai yra 4 metai jau ir mes tiesiog nesustojom. Buvo visko šiandien. Jo, ir kaip tu kalbėjai, žinai, galbūt labai gražu žiūrėti į mūsų į ekranus ir pasakyti, kad mums pasisekė arba, nežinau, mes super galios kažkokias tai turim. Taip, turim, talentą mes savo iš tikrųjų turim, bet mes jį lavinam kiekvieną dieną. Mes traukiam iš savęs visas tas galimybės ir ne taip vat, tiesiog pasakom, kad vat, aš toks arba anoks. Mes einam, darom, tobulėjom ir todėl tas rezultatas, kurį mes siekiam ir iš tikrųjų pasiekiam, tai nuopelnas veiklos, mūsų ėjimo, o ne tiesiog sėdėjimo vienoje vietoje. Tai ačiū jums labai, mūsų šaunį komandą tiesiog keliauja toliau ir veda žmonės, iš tikrųjų, parodo kelią, bet ne iš tos pusės, kad tai vat jūs pateikit, pažiūrėkit, paklausykit. Mes turim iš tikrųjų daug įrankių ir vieno iš tikrųjų įrankių yra būtent šitas pavyklas, kurią išgindam įtemį. Ačiū, Ala, smagu, jo. Ačiū Aliansimui, ačiū draugai, kad jūs esat, iš tikrųjų, be jūsų nebūtų mūsų. Nu, ir be mūsų nebūtų Aliansimų, bet smagu tokiam projektui dalyvauti, kurti ir turėti tokius žmonės aplinkui ir turėti jūs, kurie mokinasi, lavina, nu čia iš tikrųjų, vau. Wow. Jūs tą jaučiat, todėl visiems ačiū ir numenys. Tai, Ala, viskas, galiu liekti, jo? Taip, taip. Gerai, ačiū Asti, ačiū Ala, ačiū draugai, pasimatysim stovykloj. Oi, bus gerai. Pasimatysim mentoriaus dienoj sekmadienį. Taip, dar mentoriaus dienoj, taip, dar. Nu, čia visko vyksta, tai čia nespėjom gauti. Ačiū labai. Jo, pasimatysim sekmadienį, šį sekmadienį, mentoriaus dienoj. Iki, gero vakaro. Iki. Ačiū, Evgenijau. Ačiū.
Norėjau dar pasidalinti vienu tokiu mūsų vat, komandiniu kaip ir pasisekimu. Mes kuo toliau, tuo daugiau išmokstam fokusuotis į keletą, daryti keletą fokus. Ir man tai yra labai patinka. Kai aš prisijungiau prie Aliansium, nu, kažkiek tai vat, jau iš patirties aš tai mokėdavau. Bet iš tikrųjų per šitą laikotarpį irgi šiame padobulėjau ir visada norėjau, kad šalia mane žmonės irgi išmoktų tai daryti ir aš manau, kad vat, per paskutinį mėnesį mums puikiai tai pavyko padaryti, todėl kad startavo projektas stovyklo, mes ruošiamės sekmadienį mentorius dieną pas mus, kuri vyksta kiekvieną mėnesį. Žodžiu, judesis, kiekvieną dieną judesis ir mūsų komanda tikrai žygiuoja labai šauniai. Taip, tai ačiū, Ala, tau už tavo gražius žodžius. Aš noriu pasakyti, kad žmonės suprastų, kad Aliansium tai yra visi žmonės. Tai nėra vienas Jevgenijus ar vienas Astijus ar Ala. Tai visi tie žmonės, kurie ateina į tą bendruomenę, kurie prisijungia ir palaiko šitą visą dvasę, dėl to mes ir darom, dėl to ir kalbam, matom, kad tai yra naudinga, už tai kviečiam. Visus, kuo to reikia. Tai visi jūs esat Aliansium, kurie esat kartu. Paprasta. Taip, kiekvienas savo greičių, kiekvienas pagal savo kažkokius tai tikslus gyvenimo ir svajonės, bet mes esam iš tikrųjų vieną didelę bendruomenę. Ir kiekvienas gali iš jūsų prisidėti daugiau ar mažiau prie mūsų augimo, prie sklaidos būtent mūsų vertybių. Ir tiesiog nesustokit daryti tai, ką jūs darom, tai ką jūs darot. Ir jeigu jūs dar neturit to norimo rezultatą, jis tikrai ateis. Ačiū, Ala, aš dar kartą pasidalinau narystės mūsų nuorodą ir mūsų renginių. Tai mačiau komentarą, renginys vyks Vilniuje. Tai renginys yra online, galite prisijungti iš bet kurio pasaulio krašto, ten, kur turite internetą ir kompiuterį, ar mobilų telefoną, ar planšetę, atsiųsime nuorodą ir galėsite prisijungti, stebėti ir uždavinėti klausimus ir bendrauti. Tai toks buvo šis vakaras, ne toks kaip įprasta, bet viskas gyva, nieko nerepetuojam. Labai nustebinai, Ala, kad atėjai čia papuošti mus, labai ačiū tau. Tai dėkuoju visiems, kas žiūrėjo, kas uždavinėjo klausimus. Kiekvienas klausimas padeda augti ir tobulėti tiek mums, tiek jums, tiek ir kitiems žmonėms. Tai ačiū jums labai visiems, lauksim jūsų sekmadienį. Mentorius dienoje ir dar vieno jūsų laukiam Kipre. Tai gražaus visiems vakaro. Ačiū draugai už jūsų aktyvumą, už jūsų bendravimą, už jūsų klausimus. Iki sekančių kartų. Iki.